iš nuovargio skęsti. Adatomis susėtame mieste iškosiu pilną dūmų pajuodusi nemigos plautį ir bastausi lietum palei tavo palangį. Jei miegu, smėlis praraktos skylutę apsime kambarį. Rytais šonkaulių tarpe grįžši pelis ir kvarcas tarp budančios. Avis, sakė, laidoja baltuose debesų karstuose. Aš toks užterštas, jog tenka bristi į pelkę. Mano kūno geidžia tik vėjas. Šaltose rūsiuose graudžiai aidintis siūlėse rūbų. Pakrantėje palikau savo veidą. Už ribos vis tiek, visos dvasios beformės. Maurams užtraukus akis dumblotos dugno lūpos kartoja. Pilnas juodo vandens neišsems. Žvėrynė senas šuo po pušimi laukia ėdamo. Grandinė regis sunkesnė nei kūnas. Rudenį sudygsta tarp plytų, surlyjusios adatos ir drėgnos apleistos geidulių rūbais latekso išnaros. Palei pamatus vėl kapsčiau žemę. Vieni kaulai ir akmenys, dar prakaito druskos tarp trijų supausių bulvių. Visas sienlentės juodos kaip dantis kroviko, kur palei surdyjusią gelžkelę tiesę iešo kas rytą trijų nutrauktų pirštų ir nuorūkos. Dichlofoso purkštelėjimas yra mucha B į pigaus alaus taurę. Žiūriu, kaip trūkčia apšepęs žmogus lyg musę įsipynęs į rūką. Perbėga sienomis voras šviesos. Iš po žemės tysta apsunkus migla, it mirusiai būdų užkūrė mums laužą. Sudegusiame kambaryje prie trikojo staliuko prasilenkia žodžiai. Aš neišneku šalčio, jis išeina atsiauginęs sparnus. Slinkdamas link apširusios knaipės, posūkiuose svirinėja neblaivus Mykolas. Jis lyg tikras viešpatės angelas. Tvirtai abiejomis saujomis laiko rudenį. Kairė jo sauja pilna pelenų. Dešinė nuo šalnos pabalusios serijos. Jei galėčiau visus smėlio laikrodžius išlydyti geidulio krosnyje, nuliečiau tau fleitą stiklinę. Užgrojus paliktų be laiko buvimas, rasota vėja užklotų žaizdas ir iš bronzinio ežero išnirę mėnuliai, krištolinė šviesa pridengtų bedugnę aukštybės. Dabar, kai prakerta naują sekundę susiliejantis kvarcas, išprotėjęs nuo smėlio trinties išdaužau piltuvėlius. Bet tarp šukių vis tiek nerandu tavo jo atvaizdą. Bridimui. Ta naktį numetęs rūbus ir odą, nužengiau ant raibuliuojančio dangaus paviršiaus. Šūdina, tada sakė upė. Šūdina, ataidėjau brisdamas į lapkričio vandenis. Prikrito į srovę galaikė vynažolių, klevo degtinės užkrėsto jo miego. Nepamenu, kaip tada mano motina brido gilyn, su tėvu jo apleisto vienuolyno rūsius ieškoti vaiduoklių. Kaip išbrido, ties Klaipėdos kliniko mišiuose radus mane. Pamenu, kaip braidžia akligatvis, savaitę, rinkdamas nuorūkas. Ir ne viena koketė nedavė, nes kišenės skylėtos. Nepamenu, kaip mainėsi medžiai krentančių svorio, pjuvenų žaismo senelių pjaunant lentas, prie turgaus kampo rymančius pilnakaklės moters. Gerai pamenu nubudimus, rytais tušioje lovoje, arti pilnai iškvėpoto oro, degtukų dėžutės kambary, pilnomis lėkštomis nuosėdų. Toks ir šis rytas, brendu iš nutrintų patalų, lyg lapkričio vandenimis, vokčiomis, kažkodėl visas rudenis. Ačiū.